Na kągi, žinoma, pasodinom čia jos priekį, parodėm knygą, o kokį gyvena šitie žmonės, be kūrėtis. Taigi aš turėčiau dabar pakviesti po tris kūrėjus, kurie labai trumpai pristatytų save ir vieną savo eilėraštį iš almanacho. Ir žinoma, jie bus visi apdovanoti ženklu, kas bylos, kad šiandien yra gimtadienis. Taigi, pačios pirmosios kviečiu, tai poetė Ablingytė Neringa, Adomaitytė Chabarina Romualda ir Aleksonis Gintaras. Čia, prie mikrofono. Taigi, džiaugiuosi, dėkoju ir būti palaiminti.
Jeigu apie meilę paskaitysiu. Kai aš laukiu tave, suskaičiuoju žvaigždės, nei viena neverta mylimosios. Jeigu būtum greta, tu priglustum staiga mūsų akys ir lūpo šypsotus. Man tai trūksta tavęs, kai skaičiuoju žvaigždės, aš pražilęs visų vienišumas. Tai mąstau apie tai, krenta žemėn lašai, sulėtėja tik tavo artumas. Ten širdies gilumoj, tarsi gilioj tamsioj, čia čia šildo, tai rojus kampelis. Visuomet rasiu čia, toj kiekeliai tave, skamba man tavo juoko varpelis. O kad būtų linksmiau, tai išduosiu paslaptį, kad po kiekvieno trijų autorių vis pakviesim po bardą. Ir būtent dainas atliks iš šio rinkinio. Taigi, leiskit pakviesti bardę Ramutę Biesevičienę. Nemoku grot net jokio muzikos instrumento, nebent vyro ir nervų. Ir labai ilgai laikantis, jau 45 metai. O. Stiprės stygos. Reiks pasitelti techniką. Šią dainą skiriu Danutei. Jei tavęs nebūtų, sakyk, dėl ko gyventi man. Slinktų dienos be prasmės lietai, be vilties ir nevilties. Jei tavęs nebūtų, įstengčiau aš sukurtą vėl. Tai kaip mylimo pirštai lengvi, atkuria dienos spalvas, kurių jau nieks nepakartos. Kai tavęs nebūtų, sakyk, dėl ko tada gyvenam, tarsi rankomis liesčiau aš tą, kurio nebegaliu mylėti. Jei tavęs nebūtų, aš kelis būčiau maža. Šiam pasaulį, kuris greit praeis, jaučiausi paklydusi. Reikėtų man tavęs. Сакі, кіпчай, сумер, кіпчай.
Bet buvom susitarę, jau apgaulė gaunasi. Jūs jau iš kažkur išgaunasi. Aš išgirdau, atsiprašau. Pakuždėjo man, kad jos pati mylimiausia daina ir aš per vieną dainą, per vieną dieną sugalvojau, kad reikia padaryti įstaigmaną. Atsiprašau, jei kas netiko. Nu, jau žinot, papeikimo nedarysim, bet jau mes sakėm, į poeziją skamba iš rinkinio. Jau, tu kodėl į korupciją, korupciją. Žinoma, taigi, leiskit pakviesti dar tris autorius. Tai Rūta Avižienė. Aplodismentai. Vilija Dabrovolskinė. Ir Živilija Dzercevičiūtė. Kuriam tu gali savo tą žodį ištarti,
poezija, kuris skamba. Tai yra svarbiausia. Tai va, jau aš kiek matau, antras atsiliepė, čia fotografavo. Nosį nusišluosti. Bet vis tiek smagu. Smagu. Taigi, kviečiu Bardę Aldoną Novikienę. Tarti savo muzikinį žodį. Nešu per žemę motinystės barą,
dedu ant stalo duonos riekę, darbų dar mano rankos siekia. Ir kalbas žodžiai sieloje pražydę, rikiuodami mintis, guldydami į knygą. Aš atsiprašau vedėjo, ar dabar prisistatymas? Ačiū. Atvykau ir aš prieš jūs. Romovėje, Vilniaus. Prieš didelius žmonės, prieš poetus, nuo kurių kvepavimo eilėraštyje skaičiau sušvinta spinduliai. Džiaugiuosi, kad pirmą kartą gyvenime galiu būti tokioje auditorijoje. Ir aš tikiuosi, kad gal kitais metais per poezijos pavasarį ministerija ar kažkas gal suorganizuos turnė tų tikrų poetų ir po mūsų kraštą, po Žemaitiją, aš iš Mažeikių. Šiaip daugiau aš savo eilėraščius dainuoju, bet vienas kitas nukrenta ir šiaip. Paglostyk, nematau minčių, be jų klumpų per vėjo gūsi. Pasikalbėkime kartu visoj kelionėj susisupę. Paglostyk, sėdime greta su atradimais to, kas liko. Nenoriu vaikščioti viena erdvė nežinoma nei ryto. Tegul pilnėja šuliniai to patiklumo. Nusiprausiu, pabunda laimės aviliai, juose širdį nuolat jausiu. Paglostyk, nematau minčių, be jų klumpų per vėjo gūsi. Pasikalbėkime kartu į nežinę takus susupę. Ačiū. Jau, šių namų, gaspadorius gana griežtas, iš kart jaučias. Kariška drausmė. Iš almanako ir baigė. Gerai, bus iš almanako. Ateina pačiūrė, kas manau pasidarė. Eilių autorius sėsė, išvažiuos kažkur vienam Anglijoną, nebegirdėjai savo dainu. Taigi, Ritos romansas. Aš spėjau pakoreguoti. Lago tamsu ir tik merga žvaigždelės ir žiba langų. Žiburiai, norėčiau surinkti juos, suberti krumelę, tiek mano vienai. Norėčiau surinkti juos, suberti krumelę, Yeah.
galiu. Pasirinksiu įstatymą ir lygžę. Nelabai liūdnų. Taip nedrasi. Ir nenori. Saulė žiūri į laukus, į žemę. Virpa oras, jau. Artinas lietus. Gūsiai šilto drėgno vėjo, paliečia laukų gėlės. Štai griaustinis sudundėjo, žaibas tuoj paleis strėlės. Dunksi tolumoj griaustinis, bet lietus visai čia pat. Laikinasis, vasarinis, debesį išsunks, kaip mat. Elektra vainikuota, žaibas pliaukši botagu. Raštas debesies banguotas. Lyšta lietumi smarkiu, sūkuriu pakyla dulkis, nuo žolės tėvų žalių, dideli lašai ir sunkus. Ausia žiedlapi žiedų. Su kągi, viską sujauti. Bet ji dabar konkurencija čia yra muzikinė. Nu gerai, jau kaip komisija pasakys, tai man tai kad... Taigi, kviečiu muzikiniam intarpui Neringą Ablinkytę. Kadangi aš taip pradėjau pirmąją dienų pagal Danutės žodžius, bet aš galvoju, padainavo pagal Danutės žodžius, paskui pagal ir nedainavo. O tai atsiprašau, kad jau dabar, tada antroji daina. O dabar noriu padainuoti tokią dainą, labai seniai parašyta labai. Ir apie tai, ką reiškia būti vaiku. Vėl išvysi baltą
jie visi rankas tau tries, kad būtum saugus. Mažas žmogau, palauk, kol ateis naktis, ir tau pasakys, ko taip verpa. Sena tauto atmint širdis, mėnulio balto eky, aš yra. Mano lengvo mažoro
O tu gal norėsi, minor? Viskas bus paprastai. Jei tik nori, ateik.
Kviečiu. Lili Galimyną. Gerai, kokit kulką. Tai atsiprašau, tai savo instrumento neturiu, tai taip iš vis, visus ir išbandysiu. Paskui pasakysiu, ko jis gerė. Ir tada rekomenduosiu tai, bet už reklamą mokama. Jeigu Jėzų mokėjo, 20%. Į šventę visi atvažiuoja su gėlėmis. O aš, kadangi labai iš toli, manau, supras mane, kad mano gėlė, tai šiais metais išleista jau 7-oji mano dainų plokštelė. Aš noriu padovanoti gerbiamom poniom Ritai, kiek atsimenu, Danutė ir Vilijai. Atsiprašau, daugiau neturiu. Rusiškai tai vadinasi sanizdat. Daina apie meilę. Ir meilės niekad negana, jinai neturi nei amžiaus ir visada jauna. Laukiu tavo dainų, laukiu žodžių švelnių kas naktį. Meilė dega širdį, lyg senam žydinį liepsna. Nepaviršiu tavęs, jau liepsnoja likimo akis. Nežinau, kur nuves šį jausmingai graudį daimą. Tu pagrojai gitarą, aš akordų audroj pabūsiu. Tegul muzika sklis iš širdies, iš jausmų kaitros. Abejonių neliks, jei akordų širdim pajus. Ir palauksiu tavęs prie langinės atviros. Tu pagrok gitarą, aš akordų audroj pabūsiu. Tegul muzika sklis iš širdies, iš jausmų kaitros. Abejonių neliks, jei akordų širdim pajusiu. Ir palauksiu tavęs prie langinės atviros. Nepaviršiu tavęs, kol krūtinėje skausmas maudžia. Kol dar norisi siausti, lyg žuvėdrai bangų puta. Lai likimo žvaigždė, lyg žvaigždė danguje glaudžia. Tą švytėjimą jausiu kartu su širdyje žaizda. Tu pagrok gitarą, aš akordų audroj pabūsiu. Tegul muzika sklis iš širdies, iš jausmų kaitros. Abejonių neliks, jei akordų širdim pajusiu. Ir palauksiu tavęs prie langinės atviros. Tu pagrok gitarą, aš akordų audroj pabūsiu. Tegul muzika sklis iš širdies, iš jausmų kaitros. Abejonių neliks, jei akordų širdim pajusiu. Ir palauksiu tavęs prie langinės atviros. Ir palauksiu tada prie langinės atviros. Ačiū. Ir dainuoja, ir poeziją rašo. Jeigu čia ir šokius padarytume, tikriausiai ir šokiai. Puikiausiai praeitų. Taigi, skelbiu ketvirtąją grupę. Danutė Mažeikienė. Aukštumėtų, kaip jau sąlygų. Aukštumėtų,
Gražina Nemunė. Ar ištvers nekaukę alkanais vilkais?
žodžiui reikia meilės, išminties ir laiko. Jo viltingai laukia siela atvira. Kai ta dvasiai tikroji nebelieka saiko, žodžių jūroj žodžiui vietos nebėra. Ačiū. Vieną metų, kad tum gintarą ir nubraukė pirštų.
sėdi mano senelis, negu valgom kartu. Sodo obelį senus, kreivė viliai, tuščia sodo sūlelis, skauda širdį labai. Muzikinis intarpas, kurį užpildys Birutė Gaučienė. Aš apsiašarojau po šitų eilių. Dabar dainu. Aš labai džiaugiuosi, kad čia daug dzūkų, aš irgi dzūkė. Ir kaip manęs paprašė sukurti dainą pagal Danutės eilius, aš jos nei pažįstu, nei mačiau, nei mes susitikę ir Danutė irgi, bet žiūriu ją į tokią matytą. Gal lazijose kartu sykį mokėmės? Ar sėdės, aš irgi žinau gerai. Sėdėlumose dirbu. Tai šiaip tai aš dainas norėjau padainuoti pagal Loretos žodžius, bet turbūt dar Loreta kaip paskaitys, tai tada. Tai dabar pagal Danutės žodžius, kokia čia man ta muzika atėjo. Visai nebaisi, nes tu mano šešėlis esi. Tave visat jaučiu aš šalia, tu likimas ir mano dalia. Šviesos dienos tai mano viltis, net kai šviečia jokų žiburys. Nesitraukė apūdės mo, tu man vyras, aš tavo žmona. Mane glumins, tamsi jai naktis, visą šviesą tavį užrakins. Be šviesos nematysiu tavęs, aš užlėksiu gražiausias žvakės. Šviesos dienos tai mano šalis, net kai šviečia švelnų žiburys. Nesitraukė abu visumą, tu man vyras, aš tavo žmona. Šviesos dienos tai mano šalis, net kai šviečia jokų žiburys. Nesitraukė nuo nadbūkį šalia, tu man vyras, aš tavo žmona. Šeštoji poetų grupė, tai Rūta Petkutė, Loreta Ladienė ir Dainora Raudonienė. Dabar perskaitysiu vieną skirinį raštuką, kurį nesigyvenimas.
neskubėk gyvenimo dalinti, neverti tegul praeis pro šalį, tavo sielą kas galės apginti, tik tai tas, kuris gyvenimo tau davė. O galbūt turėčiau degti lyg žvakė, jos liepsna visus vienodai šildo, net jei žmogus visai apakęs, jo širdis malonės prisipildo. O gyvenimas srūnus upokšnis, jei vieno širdelės neužtenka, jo dėka žaliuoja tarsi gluosnis, tad ištiesk ir kitam pagalbos ranką. Aš pirmai prisistačiau, kad esu iš Babtų, iš Kauno rajono, bet kai išgirdau, kad yra iš Rokiškio, tai aš pasakysiu, kad mes žemietės, aš iš Juodupės. Kažkaip, žinokit, namie nepasiruošiau kokį eilėraštį skaitysiu, aš galvoju, čia bus daug skaitančių ir aš kažkaip prasmuksiu. Ir dabar, kai pasakė, kad reikia iš almanako, žiūrėjau, varčiau ir tad žiūriu, kad nė vienas man čia netinka skaityti taip apie rudenį, taip apie žiemą, taip apie mirtį, taip apie labai jau gyvenimo prasme. O mano čia pasidžiaugsiu trečias almanakas. Tai pasirodė, kad geriausiai eilėraščiai pirmuose dviejuose tenais patekė. Tai aš paskaitysiu čia prie prisistatymo tokį labai trumpą parašymą. Juoda žvaigždė, juodoji naktį, tep tau pusvels, telies akis, tiesius tik tau, lašus vilties, kai niekas rankos neišties. O čia rankų mūsų yra labai daug, dvigubai daugiau negu mūsų visų. Tai ir labai gražiai apsikabino, ir manau, mes dar ištiesim rankas, ne tik atsisveikinti. Aš
Aš esu toks, aš ten nežuvis labai. Tik jos dabar nežinau mano. Nu, muzikinė mėgina šuliai. Kartais. Padainuosiu. Atsprompto neišėjus. Atsprompto aš galiu dabar suvaidinti, bet dėl laiko stupus nevaidinsiu. Padainuosiu tiesiog taip pat nuostabios jaunos poetės eilės. Tuo vėl galimina girdės mūsų kraštietės. Gal jau kas ir girdėjo, mes turime tokią nuostabią poetę Svajūnę Gritkuvienę. Ir mes jinai taip pat prisijungė prie Facebook'o, bet dar mūsų grupėje aš jos nematau. Ir aukų dar dvyvai, nors jinai ateis pas mūsų. Taigi Svajūnės Gritkuvienės eilės, žibuoklės. Gema Sotikova.
Ar šiaip
pabūti tarp draugų. Labai smagu. Labai. Už komikalną. Senų ąžuolų pavėsį. Ir mūsų lietuvių, kurie mums visus čia subūrė, dar labai norėčiau padėkoti mūsų skaitytojams, kurie taip pat yra mūsų grupės nariai, bet mes juos pažįstam tik iš komentarų. Pamenu, kai pirmą kartą įkėliau savo eiles, 3 dienas nejungiau kompiuterį, nes labai bijojau, kas bus parašyta komentaruose. Nu va, žingsnelis po žingsnelio ir šiandien čia stoviu ir labai noriu visiems padėkoti. Ant stalo žvakė vaško ašaros rašo, liepsna palinkusi nuo atrodo su tavu. Dvi taurės vyno priekaištingai laukia, kada paliestų ją lūpų krašteliu. O žodžių nėra. Bijai ir tu, ir aš prabilti. Abu akimis žinom prasmą žodžio metu. Širdis garsiau už laikrodį tik savę, išsiskirimo valandas klausimų. Ir mintimis meldžiu, tik nekalbėkite. Palik tą Dievą, tegul derinus nėra. Pati pasaulio nori garsiai rėksinti, aš svetimaštą, jau svetimaštą, ir saulio svetimaštą, prijaukai mane. Ir nuožiniai nuvinėjai, visas tikėjimo, kaip vaismedžių šakas, o Dieve, kur aš slėpsiuosi nuo vėjų, ir kas sušalsi, prašau tik ne, nesigaliu, kad sušitai mane, geriau aprėksiu, duok, jau eisiu, nes kaičiaus jums įteisiu. Tik dužinės, slėjo. Ačiū. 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 Na kągi, taip lauktas vėlgi muzikinis intarpas, kurį užpildys Ramutė Jasevičienė. Šį kartą Danutės eilėraščiui. Nu, negaliu pasakyti su kūriu, aš ne kompozitorius, bet beskaitant jos eilės, norom, nenorom, uždainuoja. Sugrįž. Žiedais nubalo obelis, medum dusgena vilys, kieme takai neišminti, nors laukia vartai atkelti. Sugrįžo į lizdus dendrai, atšalia mūsų patalai. Žvaigždės skaičiuoju naktimis, sapnai negreit apsilankys. Sugrįžk vienintelį žmogau, mintim gyventi pavargau. Languose stingsta ilgesys, viena atvėgirždina duris. Sugrįžk vienintelį žmogau. Vėsiuos namuos kartu šilčiau, širdimi šalkusi kviečiu, pradėti visą nuo pradžių, praeitimi savęs jaučiu, vilties ornamentais puošiu, kokie mozaika be tavęs, jau atlapojau langinės. Neliko nuoskaudų aikrių, išgramdžiau lygį pašaknų. Sudrisko širdgėlos tinklai ir
Sugrįžk vienintelį žmogau, mintim gyventi pavargau. Languose stingsta ilgesys, vienatvė girgždina duris. Sugrįžk vienintelį žmogau, vėsios namus kartu šilčiau. Širdimi šalkusi kviečiu, pradėkim viską nuo pradžių. Skelbiu 8-ąją poetų grupę. Tai rima. Rima Tunkūnienė, Neringa Visockė ir Aldona Valakienė. Prisimins ir tą filmą. Pasimatymas.
vienos tamsos glėby, ant taburetės su obolio atpjauta skiltele, žingsneliais į ekrane, jau nebe čia, nostalgija 60-ųjų kinui, lasdantis malkutėm klostėm, linguolim vyšniam kvepinti, dar neištryškusi salsvumą, skrydžiamas su buokliais, pistacijų žalumo lapais. Lyg palėti prieš bučinį, visgės nuo sulčių lūpas, mergaitės skruostas, padengtus rausva žiboklių paslaptim. Ir įvestas medinės kuolas, prilaikantis prinokusį arbūzą, paleisto šiaip, be priežasties. Nors užsimerkęs, lyšteltų virgutę, vis artim. Toliau nuo slegiančios naštos, sulūždamas paliestų, iškantį salsvumą, į prakandį, su ašara po ilgo nesimatymo, į vienį susilėjusią, dviejų, nutolusių, sustingsiančių apie mus pirmąjį šalmį. Ačiū. Ir kad aš esu čia, tai tiesiog nežinau apie likimą, apie Dievo dovaną. Nes pirmas dalykas, kam esu labai labai dėkinga, tai savo sūnui, kuris prieš pusantrų metų per internetą sakė, mama mokytis. Aš nemokėjau, nes nežinau, kas yra vėliai ir kas tai daryti. Tiesiog privertė. Tada kažkaip antras dalykas labai esu dėkinga poniai Danutei, kuri mane pastebėjo, padrasino. Ir visas tas mano tokias eilutės, mano dalis rašymą pervedė per tamsų klaidų turbūt labirintą, labai aš jums tikrai buvo širdžiai dėkoju. Ir va tokiu būdu aš atsiradau čia, nesakau, kad nesidžiaugiu, tai yra mano gyvenimas svajonė. Ir aš kažkaip galvodavau, bet tai buvo taip paslaptinga, kad ir dažnečias dalykas, kam labai esu dėkinga, kaip savo dukrytei Astai, kuri be jos irgi čia nieko nepadaryčiau, nes kadangi Vilnius yra toli, Vilnius tikrai nežinau. Ir be jos pagalbos aš čia šiandien nebūčiau. Ir todėl va čia pirmam pusdaliu, kad trumpas eilėraštukas, aš jį paskaitysiu. Aš myliu įveistų uždalietos. Aš myliu įliaušę klevai. Aš myliu uždalau koramūnę ir mylėsiu tave amžinai. Myliu jauną, gražų, laimingą. Myliu seną, sumetų naštą. Myliu sutėmę saulį, kylą. Myliu žodį. Na ir kągi, ir vėl muzikinis intarpas. Kviečiu Neringą Apinytę. Aš taip užsiklausiau eilėraščių ir toks kažkoks meditacinė būsena, kad dabar labai sunku iš jos to būsų. Aš dabar vienintelį nesupykęs pabandysiu pagal tavo eilės padainuoti, bet kadangi kai dainuoja svetimas eilės, atsakomybė yra šimtą kartų didesnė. Ir taip jau pamiršti, ir rašiau, ir atrodo, ir mokiaus, ir dainuoja, ir vis bijau pamiršti, tai pasirašiau į lapelius, prisirausiu arčiau, nes esu trumpo regėjimo. Ir viena vėlgi apie meilę, bet man kažkaip šitas eilėraštis iš Danutės visų skaitytų eilėraščių man labiausiai užkliuvo. Aš nežinau, kiek jis yra tinkamas dainai, bet man jis jau dainuojasi.
aš apaksiu be tavo akių ir sužvarpsiu be tavo širdies ir pavirsiu lėtiniu luitu. Jei nejausiu tavęs prie šalies ir pavirsiu lėtiniu luitu. Jei nejausiu tavęs prie šalies, tu lik saulė manai kely. Jei nebūsi paskęsiu tamsoj, jei kvepuoju lėčiau tavimi tavimi, reiškia meilė gyvuos ir rytoj. Jei kvepuoju lėčiau tavimi tavimi, reiškia meilė gyvuos ir rytoj. Tavo rankos prilaiko mane, kai keli suklumpu, ramini, jeigu kartais sapne netikėtai graudžiai pravirstu. Ramini, jeigu kartais sapne netikėtai graudžiai pravirstu. Tu lik saulė manajam kely, jei nebūsi paskęsiu tamsoj, jei kvepuoju lėčiau tavimi tavimi, reiškia meilė gyvuos ir rytoj. Danutė mane pakvietė būtent į šitą grupę.
pamačiusi mano eilės kažkur kitur. Ir tuo pačiu, tai ką, noriu trumpai pasakyti, kad esu aš lyg tai šiaulietė jau, nes jau 30 metų gyvenu Šiauliuose, bet žinokit, vis vien mano širdies dalelė tebegyvena Rokiškio rajone. Nu, Rokiškėnų labai daug žiūri yra čia. Ir neveltai turbūt Rokiškis tokių truputį poetiškų sielų kraštas ir Jonas Kalkašinskas iš mūsų krašto yra ir daugiau poetų. Taigi, paskaitysiu tokį eilėraštį irgi vaikystės prisiminimai. Kur tas miškas, kur žemuogės noko, kur tvartelis apgriuvęs be stogo, kur ta kūdra varlės, kurioj gaudėm, kur pievelės svajonės, kur audėm, kur ta keliai, kuriais mes bėgiojom, kamuolys, kuris spardėme kojom, kur sodelis su dūzgėčiom bitėm, daržinė šieno augla, kuri vytom, kur didžiulis erdvus mūsų kiemas, priekės taktos išpjavus kitas rėjimas, avilys, kur stovėjęs prie tako, kur laukais, kuriais lėkėm be kvapo, kur į tolumą žvelgiantis langas, kur suskilusio kubilo lankas, pasislėpęs krūmokšnyje kryžius, katinėlis nenuorama ryžius, kur pirtelė su kvepiančiom vantom, oboliai žiemos metą paskrandom, kur tas kelias su medžio alėja, kuriuo dviračiu lėkti galėjom, kur tas žvilgsnis toks artimas savas, pamiškiai, kur žaliuojantis klevas, kur ta kriaušė atkibusi vaisiais, kur kalva, už kurios saulė leis. Ne visiems
įdomu gal, bet paprašė paskaityti būtent šitą. Nereikia verkti, jeigu pabaiga, nors šitiek metų įkarštai mylėjai. O kiek žmonių nesirgo šį lygą ir kiek širdžių likščioliai dar tulėja, nereikia verkti, nes širdies žmogus žvaigždėms sakstys visus kelius po kojom. O jeigu verčia lėti upelius, vadinasi, ne širdimi galvoja. Nereikia verkti, jam nepriklausiai, nes meilės virksmų negali supančioti. Jei su juo kartu keliu, klubai, dabar viena išmoksi tyliai vaikščio. Nereikia verkti, fėjos naktimis. Dusgins sapnus, juose vėl bus dviese. Jei praeitiems skaudžiai gyvensi vis, nublums diena ir nebevėl spalvėsiu. Nereikia verkti, neieškok skriaudų. Atminti gerą, kad žvaigždė girdėjo. Paleisk ramiai ir padėkok balsu. Gyvenimo šiltesnis upėrėjo. Nereikia verkti, meilė neakla, ji tik vienatvės alkanos dar bijo. Ilgai neusilaiko dar gana ir saulė atsipykčiai užšilo. Nereikia verkti, dar išauš diena ir aistros sąlyčios glausis tavo kojom. Šiame pasaulyje jausis ne viena, nes jų kažkas apie tave svajoja. Nereikia verkti, dar ne pabaiga. O kad šis almanachas išvydo pasaulį, reikia padėkoti ir mano džiaugsmui. Visos ūkis ant jo pečių. Sako, blembački, praeis dar keli metai, pasimsiu pipkį į dantis, atsisėsiu prie židinio ir rašysiu poemas. Vakarai mano prie kompiuterio, nes eilė skaityti, taisyti, nu, žodžiu, visokie kitokie dalykai. Tai ačiū už pagalbą. O dabar, kadangi aš labai buvau susijaudinusi, iš pradžių ten pas mane ne draugeliai, o drambliai vaikščiojo. Ir pamiršau jums visiems pasakyti ačiū. Jeigu ne jūs visi, 38, nebūtumėm mes čia visi susirinkę, nebūtų šitos knygos, kas iš tos mano iniciatyvos, jeigu jinai būtų, nu, pasakiau ir viskas ir nutilo. Čia jums ačiū. Jūsų dėka šiandien turim šventę ir turim knygą. Ačiū. Arba palaiminimą gaunu, arba negaunu. Sako, gal šitai. Tai, žodžiu, o reikia ačiū, kad jisai priėmė visą mūsų būrį į savo grupę ir būtent ten mes suradom vienas kitą. Ačiū. Su paskutiniais žodžiais Danutė smogė visiems rašytojams į paširdį. Pasakydama, kad rašyti geriau negu dirbti. Tai yra. Tai va, vargšas Aras pasirodo, žiūriu, šiandien dėdės nešioja, jo jis priprato. Ir tikriausiai visi čia, kurie atlydėjo, irgi jau priprato prie to dalyko. Ką padarysi, poezija reikalauja aukų. Taigi muzikinis intarpas dainuoja Birutė Gaučienė. Thank you.
padainuosiu dabar Loretos Plavinės žodžiais ir manau, šita daina ateik labai tiks toks kaip kvietimas į almanachą. Loreta prisistatė, kad jinai dailininkė, bet jinai turi be galo daug talentų. Ir iš tikrųjų, tai nu, Facebook'e jūs matėte eilės ir nuotraukas nuostabės, bet jie kuria filmus ir nu, įvairiausius darbus daro. Ir be galo mėgsta dirbti, taip kad kitam almanachui galit ją puikiai išnaudoti. Su šiluma širdį ateik, su siela atvira ateik, jei moki guosti tu ateik, džiaugsmu tu nešina ateik, jei sielai sumaištis tu neik. Jei pykčio sklina širdis tu neik, pavydu persmelkta tu neik, ironiškai šypsaisi neik, tik nešina viltį ateik, tik jai pasitiki ateik, pilna gerumo tu ateik. Tyrumos klina ateik, geriausia jai gali tylėt, tyla ši moka jų kalbėt, ir prieš mane tu niekad neik, nes esu net nesitikėt, bet jei keliausi prieš mane, atrodys neturiu tavęs, todėl geriausia patikėt, žent koja kojo ir tylėt. Sužydinčia širdim ateik.